Adriana, primo mu, budiče. Trumpai pataisysiu galbūt, kad nesu toks visiškas emigrantas. 8 metai gyvenu Anglijoje, dirbu su mokyklinėm sistemom ir iš tikro aplankiau visus kontinentus, lietuvių bendruomenės, su vėjais renginiais, dainų šventės, šokių šventės, pasaulio lietuvių bendruomenės, Seimas ir taip toliau. Tačiau grįžau šiuo metu, artėjant Lietuvos Seimo rinkimams, pagėdinti įvairių idėjų, nes atrodo iš tikro, kad skęstančiųjų gelbėjimas yra pačių skęstančių reikalas. Tai ką jūs galvojate apie emigraciją, bus įdomu vėliau padiskutuoti, tačiau trumpai aš galėčiau paskaityti savo mintis. Taigi, laiminga Lietuva esamoje kokybinėje ir kiekybinėje statistikoje skamba beveik psichologiškai. Sunku būtų įtikinti tuos, kas domisi įvairiais statistikais ir skaičiais. Tai galimybė, kaip sakoma, yra apie pačią demokratiją. Jei nebus kas, jei nebus kas tai gyvenime, tai bus neišnaudota galimybė. Iš tikrųjų, mes galime padėkoti šio nacionalinio susitarimo autoriams ir organizatoriams. Iš tikrųjų, tas turinys, kurį aš perskaičiau, yra nuostabus. Ir kaip šiandieniniai pranešimai parodė, jūs patenkat ir domitės labai konkrečia informacija apie emigraciją. Tačiau vakar, kas stebėjot LRT debatų rinkiminę laidą, tikriausiai pasidėjo, kad trys pagrindinės politinės jėgos Lietuvoje praktiškai pasakė, kad emigracija, kokią turime, yra normalu. Tai man tada jau kyla klausimas, ką reiškia tas normalų žodis. Ar normalu dar nebėra normalu, ar čia jau kažkoks yra toks iš esmės žodis, interpretacija. Šitas žodis gal patyrė infliaciją kažkokią. Nes tikriausiai žinot, kad Eurostat duomenimis Lietuva emigracijos mastas lenkia visas kitas Europos Sąjungos šalis. Taip, kad antroje vietoje esančią Airiją lenkia 3 kartus. Mes esame labiausiai emigruojantis kraštas Europoje ir išsiskiria labai ryškiai. Taigi, tai tik oficiali statistika, be abejonės, yra daug žmonių nedeklaravę savo vietų, surašymo metu visiškai kitaip nusistatę negu yra iš tikrųjų dėl vaikų priežasčių norėdami išlaikyti stipresnį žemę Lietuvą, išlaikyti, žodžiu, ir desnes galimybės galbūt grįžti. Nagrinėdamas įvairių tyrinėtojų nuomonės, manau, kad Lietuvos situacija yra iš tikro tragiška. Šiaip norėčiau skaityti save sveiko proto žmogum ir ne per karštą, tačiau man atrodo, šita situacija iš tikrųjų yra tragiška. Gyvendamas 8 metus Anglijoje, žinau, kad emigracija tai iš tikrųjų savotiškai, jeigu galima tai pasakyti, tremtis. Neišvažiuojantysis, nei lietuviai nesijaučia gerai, nors pinigine prasme yra reikalai kiek ir palengvėja, emocinė erdvėje praplatėja, tampa minkštesnė, tik sakant, tai galbūt, kad yra pliusų ir minusų. Bet po kurio laiko žmogus turės atgalvoti, ar jis yra laimingas. Ar praėjęs metus mėnuo neatsuko kartėlio pilnatį. Gal teko girdėti posakį mano namai, mano kultūra. Be namų būtume valkatos. Be abejonės pasaulis keičiasi, tampa lengviau keliauti, bendrauti kitus atstumus. Iš dalies tampa be valkatomis, tai geografinė, tai kultūrinė prasmėmis klausimas, ar tai mums suteikia laimę. Tikriausiai galėtume prisitaikyti vaistų principą, jeigu mažomis dozėmis galbūt ir sveika pamatyti pasaulio, patirti netekę savo kultūros namų, tai gal tai bando juos susikurti širdyje. Lietuviški klubai, šokiai, dainos, tuomet kultūra tampa lyg prabangos prekė iš plėšta iš nuolatinio gyvenimo. Jei nesusimąsto, tai ne visi išgirdi ją įsigyti. Viskas yra aktyvu laimė, Lietuvoje yra laimė valkataujant. Ir šiuo atveju laimė valkatauti yra didesnė už namus, kurių nėra bedų, kyla klausimas, kas su laimė Lietuvoje negerai.
daryti, kad būtų gerai. Iš karto norėčiau atkreipdėmėsiu į žodžių laimingas vartojimą. Galbūt apskritai Lietuvos viešojoje erdvėje. Mat, kad yra apie politinius debatus, dažnai girdime žodį padidinsime minimumą. O jei girdėtume žodį laimės, padidinsime laimės minimumą. Viena iš mano misijų iš tikrųjų šį mėnesį iš tikrųjų yra atkreipti dėmesį, kad savižudybėmis Lietuvoje nelaimės išraiška yra pati akivaizdžiausia. Ir pirmiausiai jūs žinot, kad Lietuva praktiškai pasaulyje 20 metų pagal savižudybių skaičių pasaulyje pirmavo ir pirmauja. Ir kada atvažiuoja į užsienį Lietuvos atstovai, politikai, europarlamentarai, mąstytojai ir dažnai sako, kad emigracija daro ir net tokia didelė problema, grįžti žmonės, tai iš emigracijos analizių tikriausiai niekas nebegrįš. Jei taip grubiai tariant, yra paskaičiavimai, kad vienas mirė žmogus Lietuvai kainuoja apie 400 tūkstančių litų. Tačiau, kalbant apie išsivaikščiojimą ir laimę, tai tikriausiai vienas iš labai svarbių ir stiprių rodiklių, kad Lietuvoje yra kažkas ne taip ir kad mes nesimam rimto kompleksinio tyrimo. Suprasti, kas tai yra pirmiausia problema, kur yra visos tos šaknys, mes matom, kas yra kaip ir kodėl, bet tam, kad rimtai ją galėtume spręsti, mes sudaryti tikriausiai rimtą studiją, kadangi esame ne penkti, ne treti pagal įvairius skaičius ir emigraciją užsienį ir emigraciją atmenį, o pirmoji vieta, tai jeigu, žodžiu, nedarysim tų tyrimų, tai mes nieko pasižinosim. Tačiau, ar galima spręsti problemą, jos nepripažįstam? Neneigiant ar per prievartą, žodžiu, šią problemą spręsti. Man susitinkant ir įvairiuose diskusijose kalbant apie tai, vienas žinomas prašytas, kur aš neminėsiu, tiesiog pasakė, kad mes tų dalykų pilnai sąmoningai neįsileidžiam visada. Kadangi tai yra nemalonus dalykai, mes linkę gal kadinį diskutuoti, arba jeigu mes suprantam, tai tik daug kaip statistika. Agniai, o mes tokie, bet gal kažkas kitas tai darys, gal ne mes, gal kažkas kitas turės tą laimę sugrįžinti į Lietuvą. Pripažinus, kad tai problema, kur gal jau rimčiau, o ne kaip vakar, vienas sakė iš kritikų tose debatuose, pasimėgaujant šnekėti emigracijos statymą. Galbūt rimtai pažvelgus emigraciją tarp organizuotų, kad tai nėra dar vienas nemėgstamas reiškinys kaip lietus, kurio neįmanoma valdyti. Jei nuoširdžiai nagrinėti ir užsakyti kokybinės studijas, kodėl žmonės jaučiasi nelaimingi ir bėga iš savo krašto, iš savo kultūros, net iš savo gyvenimo, galėtume sprendimams dėlioti prioritetus, o juos įgyvendinus laimingą kraštą kultūrą ir gyvenimą išgrįžti emigrantai ir jų vaikai. Yra paplitęs posakis, kad emigruoja dėl blogos ekonominės padėties, negrįžtama dėl blogos psichologijos aplinkos. Pridurčiau, kad prie gero priprantama ir greičiau už aukštesnės, perskaitę, panaudoti žodį civilizacijos į grįžtį idėją, galbūt šiek tiek žemesnė civilizacija Lietuvoje, nėra taip lengva. Tai daugelis valdomų pripranta prie tam atvėsio gyvenimo tenkinasi tokia dalė, kai kada net yra nesusimastydami. Nebūtamas mokslininkų galiu, negaliu tvirtinti žinias atsakymus, tačiau manyčiau, kad iš jūsų ankstesniais pastebėjimais minėtos studijos rezultatai ir laiminga Lietuva galėtų būti sukurta, vykdant tokius tris pagrindinius veiksmus. Tai, kaip jau minėjo, ankstesnė pranešime sociologija, kad Lietuvoje emigruoja iš Lietuvos 70% dėl darbo, tai iš tikrųjų
Tai yra viena iš tokių gal aiškiausių ir lengviausiai apčiuopiamų sričių ir dėl to reikėtų šito kurti tas darbo vietas, bet masiškai. Nebegalime galvoti, kad ten sumažinsim šiek tiek vienur mokesčius, šiek tiek kitur padidinsim. Čia turime iš esmės žiūrėti, kaip pasaulyje istoriškai kurios valstybės padarė, kad išsivertė praktiškai iš labai sunkių laikų į klestinčią šalis. Ir tokių šalių yra ir Airija, ir Singapūras, ir Islandija, ir dar kitos šalis. Ir iš tikrųjų reikia pritraukti labai daug verslo, reikia suteikti geriausias sąlygas startuojantiems verslams, tam, kad sukurtume panašias OZS kaip Silicio slėnis Amerikoje. Ir aš pats dirbu kompiuterių srityje, mes Anglijoje ir dalykime visus tiek, pavyzdžiui, Bulgarijoje ir Vokietijoje. Ir žinau, kad įvairius dalykai, kaip oro transportas, susisiekimas ar kitos infrastruktūros dalys yra svarbios, ar čia valstybė gali ne taip sunkiai sudėlioti ar prioritetus pasiekti. Tai darbas būtų vienas iš prioritetų, ko reikia, kad Lietuva eitų laimingesnio kelio keliu. Antras svarbus dalykas, kaip minėjau, kad išvažiuoja dėl darbo, ne iš dėl psichologinės atmosferos. Tikriausiai tie skaičiai, kaip sakiau, apie savižudybės jau daug kas sako. Ir daug galėtų sakyti, tai jeigu mes pažiūrėtume ten. Tačiau čia gyvenant Lietuvoje gal tai nėra taip akivaizdu. Tie, kurie išvažiuoja ir pabūna užsienyje, grįžę, aišku, mūna, skundžiasi, nėra gal tokie simpatiški, nes sako, tenais negesni žmonės ir taip toliau. Tačiau tai yra labai labai svarbi sudedamoji dalis. Dėl to mums kaip šalį reikėtų vėlgi grandioziškai keisti mandagumo ir pagarbos vieni kitiems supratimą. Tai visiškas patyčių draudimas turėtų būti viešoje erdvėje. Dabar per televiziją matome nemažai dalykų, kuriuose piliečiai tyčiasi vieni iš kitų ir taip sukuria neakivaizdinę mokyklą visuomenei, kuri tampa vis ciniškesnė. Ir trečias dalykas, neabejonės, reikėtų apskritai kurti civilizaciją, tai yra įvairiose kryptyse, įvairiose srityse, kad lietuviai prasmintų savo gyvenimą, kurdami save, savo šeimą, savo aplinką, turėtų gerą infrastruktūrą įvairiose srityse ir tada galėtų kurti tiek fundamentalį, tiek taikomosius produktus įvairiose srityse. Ir tarp tų galbūt dalykų pasakyčiau irgi, kad reikalinga pažanga įvairiose srityse, kaip pačia demokratija. Man vienas iš tokių, sakyčiau, daugiau dalykų būtų rinkimų šiek tiek pakoregavimas. Yra atsiranda idėjos, kad reikėtų dar buvo šios vienas referendumas ruošiamas prailginti rinkimų Seimo nario kadenciją iki 5 metų. Kai tuo tarpu žmonės paprastai, jeigu jie domisi demokratiją ir norėtų grįžtamo ryšio iš Seimo narių didesnio, jie norėtų, kad tas kadencija būtų trumpesnė, priešiai, kad žmonės galėtų paskui arba išeiti arba neišeiti tų Seimo narių į Seimą, jeigu mato, kad kažkas negerai. Tai čia galbūt būtų tik viena iš dalių, bet mums reikia daugiau tikėjimo mūsų visuomenė ir demokratija. Dėl to reikia galvoti apie pagal apklausas, kurios yra prieinamas, mes supratome, kodėl yra ir mažai gyvendinama tos pačios lietuviškos demokratijos pakeitimų tam, kad žmonės jaustų galintis teikti. Tai taip pat reikėtų stiprinti
irgi grandioziškai ryšius su išvykusiais. Jis sako, kad kol būsime laimingą Lietuvą, jos vaikai neužmiršo apie ją. O tai aš ir kad antrame pagal skaičių mieste, praktiškai Londone, skaičiau 15 minučių laikraštį, naujus paskaičiavimas šiandien prieš porą mėnesių, kad Kaune žmonių sumažėjo, kad Londonas galbūt ir yra antras pagal dydį Lietuvos miestas. Ir Dublinas vėlats yra ketvirtas po Kauno. Tai reiškia, kad antrame pagal skaičių mieste, pagal lietuvių skaičių mieste Londone, kitame Dublinė reikia steigti lietuviškas gimnazijas, pagal italijos, prancūzijos ir portugalijos modelį skirti išeiviams Lietuvos piliečiams demokratiškai renkamus parlamento atstovus, užtikrinti jų pilietybę žinomosius mokyklais ir tam tikromis išlygomis formuluotėmis, egzaminais ir panašiai, padėti Lietuvos išeivius žiniasklaidai bendradarbiauti, įtraukti išeivius į Lietuvos gyvenimą, nepasiimti jo aktyviai, ambasados turėtų tapti svarbiu lietuvių koordinavimo centru, pusiau kontrolės lietuvių bendruomenės turėtų teikti tam tikrą atskaitomybę, organizuoti vietinę rinkliavą iš Lietuvių, užtikrinti, kad transportas į Lietuvą yra lengvas ir nepravogus. Na, turiu galvoje konkurenciją, čia daug būtų ne tai, kad lietuviai turėtų finansuoti išeivius ar panašiai, tačiau būtina padėti koordinuoti pačių lietuvių susiorganizavimą šeivių, nes kitaip iš jų pačių, reiškia, sulaukti to yra keblų. Vis dėlto jungiamoji dalis yra Lietuva. Taip pat plėtoti e-demokratijos ekonomikos idėją, kompiuterinės priemonės, kuriuose gali visuomenė aktyviau jungtis valstybės veiklą ir valdymą, kurti spręstinių problemų sąrašų, už jas balsuoti, taip pat balsuoti už atskirus sprendimus, kuriuos komentuoti, matyti daugiau paprasčiau pavaizduotas informacijos, kodėl yra taip ar kitaip piliečių valstybės stebėsena demo. Ir užtikrinti, kad rinkimai visada vyktų sąžiningai. Na, čia tiesiog, kad lietuviai galėtų dalyvauti nuoširdžiai rinkimuose demokratijai vėl. Paminėsiu gal tokį dalyką, kad balsavimas internetu taip daug aptartas ir sako, kad būtų naudingi šiandien, vis dėlto kaip dirbantis 15 metų tos rinkti ir dalyvausiai rinkimų komisijoje ir pats būdamas išeivis, sakyčiau, kad tai yra visiškai neskaidrus procesas, mes galime patikrinti jo ir dėl to, kada šnekama būtent apie išeiviją laimingą Lietuvą, tai tas neskaidrumas būtų didelė nelaimė, kuriant laimingą Lietuvą. Atrodytų gal techninis dalykas, bet šiuo metu yra labai didelis spaudimas ir šiuo metu prasidėjo dėl balsavimo internetu ir buvo seminaro svarstymas. Tačiau ar galima sukurti laimingą valstybę, kurios patys nesuprasite, kad jau buvo konstitucija numato, kad prieš demokratiją mes esame sėdingus, o rinkimų mes negalėsim stebėti, kaip dabar galite stebėti daugelis ir esate rinkimų komisijų ir stebėtojais, ir ten yra tik popierius baltas. Ir visiems tai yra suprantama, tai jau bus rinkimai kompiuteriuose, tai mes netgi tie, kurie dirba su kompiuteriniu sistemu ilgą laiką, nelabai galės matyti ir suprasti. Tai reiškia, šita mūsų laiminga Lietuva ar kokia valstybės idėja jau būtų daug sunkiau pasiekiama. Tai norėčiau pabaigą. Jo, pabaigai norėčiau pasakyti tik tais tiek, kad esant tokioje situacijoje kaip dabar, norint, kad būtų laiminga Lietuva ir laimingi jos vaikai, reikėtų rimtai pagalvoti apie tautos išrinkimo departamentą ir ministeriją, nes vis dėlto, kaip jau esam, numeris vienas pagal tuos skaičius. Todėl tai abejingai galvoti ar šaipytis iš tų dalykų. Praktiškai mes negalime savo leisti. Tai tiek.